turim iš tikrųjų mūsų nuomonę labai svarbią progą. Tai ilgametis Lietuvos rinktinės žaidėjas Deividas Šemberas sugrįžta į A lygą, sugrįžta į, galima pasakyti, savo namus, tai į Vilniaus Žalgirio futbolo klubą. Ir norim jį pristatyti, manau, jums bus įdomu jį pakalbinti, kas lėmė jo tokį apsisprendimą. O mes iš savo pusės labai džiaugiamės, kad Deividas sutiko prisijungti prie mūsų ambicingos komandos, nes, kaip žinot, keliam labai didelius tikslus ir norim ne tik tai apginti tai, ką Lietuvoje laimėjome praeisiais metais, tačiau ir sėkmingai pasirodyti Čempionų lygos atrankos turnyre. Dėl to tikime, kad Deividas bus labai svarbus žaidėjas mūsų komandoje visus šios metus. Su pirma lėmė susitikimas ir pokalbis su komandos vadovais ir tie ambicingi planai. Ir tos užduotis keliamos komandai ir ta komandos filosofija, tai yra artima man, kurią aš patyriau jau daugelį metų, kur kiekvienais metais yra kovojama tik tai dėl trofėjų, tik tai dėl aukščiausių tikslų. Todėl tai ir buvo lemiamas apsisprendimas. Vat, kas liečia, tai be abejo turėjau ir kitų pasiūlymų, tačiau būtent Žalgiris, būtent Vilnius nulėmė mano apsisprendimą. Būsiu atviras, jaučiu sentimentų Žalgirio klubui, Žalgirio komandai, kadangi nuo pačių pirmų futbolo žingsnių užaugė šitoj mokykloje ir šitoj komandoje. Ir aišku, reikia padėkoti visų pirma tiem žmonėm, kurie vis dėlto Žalgirį prikėlė iš pelenų, sakykim taip. Ir dabar turi miestas ir turi visa Lietuva tikrai pasididžiavimą, tai Žalgirio komanda. Ir todėl man malonu prisijungti prie šitos komandos. Sportinė forma yra nelabai, sakykim, gera dabar, tačiau pagrindė yra fizinis pasiruošimas, kurį planuoju per 2-3 savaitės pilnai atstatyti. Todėl tai yra jau profesionalūs dalykai, kuriuos nurodys treneris, ir manau, kad kuo greičiau pasistengsime eiti tą formą, kuri turi būti žaidžiant komandai. Aš aplamai neskirstau iš tikrųjų varžybų ir manau, ir klubo filosofija toja, kad reikia žaisti kiekvienose varžybose, kiekvienas varžybas laimėti, siekiant aukščiausių tikslų, todėl tikrai neskirstysiu ir klubo vadovybė turbūt, ir treneris neleis daryti tokių dalykų, kad vieni žaidžia kur svarbiau, kiti žaidžia kur. Tai manau yra neetiška kitų žaidėjų atžvilgių ir tikrai nebus skirstoma ir svarbesnės ir kažkokias nelabai svarbias varžybas. Esu alkanas, todėl kad aš neturiu Lietuvos čempionų medalio, aukso medalio. Todėl aš esu alkanas. Yra pasirašyta sutartis šiam sezonui, bet aš manau, kad Deividas žais Žalgirį tiek, kiek jisai norės ir bus reikalingas ir tiek, kiek sveikata leis. Andrius Kerla taip pat prieš porą metų grįžo į Žalgirį. Dabar yra jau nebe žaidėjas, bet treneris. Buvo žaidėjas treneris. Jūs pats dar matote tokį? Aš dar pasistengsiu jį perkalbėt, kad jis dar pažaistų, nors antrą numerį iš jo kaip ir perėmiau, bet ten pažadėjau, kad jeigu jisai apsispręs žaisti, tai aš paimsiu bet kokį, nors ir šeštą ar 66, kad tik tai jisai sugrįžtų į futbolą ir rodytų tą futbolo lygį, kurį jis demonstravo praeitą sezoną. Buvo malonu akiai žiūrėti, kaip toks, sakykime, jau ne jaunas žaidėjas demonstruoja tokį puikų žaidimą ir buvo vienas iš komandos lyderių, taip kad tikrai žiūrėjau ir džiaugiausi, kaip žaidžia Andrius. Tai dar neturėjot progą žiūrėti Žalgirio? Be abejo, ačiū televizijai, futbolo TV, kur internetiniai televizijai, kuri suteikia tokią galimybę matyti būnant ir ne Lietuvoje futbolo, todėl jeigu tai būtų dėmesys iš pagrindinių mūsų televizijų, tai būtų žymiai maloniau. Dar būtų atsirastų galimybių ne tik man, ne tik užsienį esantiems žmonėm, bet ir Lietuvos žmonėm dar daugiau ir plačiau matyti futbolo varžybas ir Žalgirį. Kiekim taip reiks priprasti prie bet kokių aikščių. Taip kad, na, yra kur stengtis Lietuvai, pasakysim, atvirai tobulėti ir visą infrastruktūrą gerinti, todėl labai tikiuosi, kad ateityje mes turėsim dar geresnių stadionų ir galbūt
tą pagrindinę idėją nacionalinį stadioną turėsim, o ne tuos greučius, kuriuos turim Antozo kalno, ne, kur įkišta virš 200 milijonų, stovi greučiai. Nu, tai tikėsimės, kad ateityje bus kitaip. Tai yra nutrauktas vienašališkai kontraktas ir taip ir įsisprendė, kadangi komandos kaip ir nėra jau, tai nėra ir kontrakto. Tai atgauti tuos pinigus nėra šansų? Ne, tai aišku, kokie šansai. Dar aš labai mažai su komanda treniruojuosi, kad daryti kažkokias išvadas, bet išvadas daryti turiu ne aš, turi daryti treneris ir vadovybė, o mano užduotis neanalizuoti, kokie yra žaidėjai, o kiekvienose varžybose atiduoti visą save ir visas jėgas rezultato siekimui ir va, tų taurių, kurios čia va, šalia stovi, kiekvienais metais jas turim laimėti. Tik tai toks tikslas. Reikia pridėti daug jėgų, reikia, sakykime, daug ko reikia, kad patekti į grupinį etapą, bet pakovoti galime. Na, man nesmė aikštėj pozicija, tai nuspręs vėlgi treneris, tai yra jo prioritetas ir prerogatyva, kad matys, kur mane galima išnaudoti geriausiai, kur nuspręs ten ir žais. Aš pozicijos pats nesirenku, o rengasi treneris, todėl tikriausiai tas klausimas daugiau jam, bet sakau, man norisi žaisti futbolą ir man jokio skirtumo, kur žaisti. Tai mes žinom, kad Deividas gali užimti ne vieną poziciją aikštėje ir gali būti jo pagrindinė pozicija yra atraminis saugas, bet jis gali, mes manom, taip pat sėkmingai žaisti tiek vidurio gynėjų, tiek dešinių gynėjų. Tai čia kaip labai teisingai atsakyta pagal poreikį, pagal tai, ko reikės komandai, aš manau, Deividas sužais bet kurioje pozicijoje gerai, nes jam tai leidžia padaryti ir jo patirtis ir meistriškumas. Tai tikrai ne piniginis klausimas mano pasirinkime buvo lemiamas, sakykim, taip, ir tikrai aš nesu ten brangiausiai ar pigiausiai ten apmokamas žaidėjas. Tokios sąlygos, kokio klubo vadovybė galėjo man sudaryti, tai jos mane tenkina, man nereikia kažkokių didelių kontraktų ir panašiai, todėl aš esu patenkintas, kad aš esu Žalgirį, kad sugrįžau į Žalgirį, kad aš esu Vilniuje. Minėjot kitus pasiūlymus, jie buvo geresni finansiškai? Finansiškai geresni buvo. Tačiau aš nenorėjau važiuoti niekur ir gavęs pasiūlymą iš Žalgirio net nesvarščiau daugiau jų. Aš atvirai sakant maloniai tikrai bendrauju su visais Lietuvos futbolo federacijos vadovais ir kažkokie galbūt aštresni mano pasisakymai kažką ten ir užgaut gali, tačiau tikrai nėra jokių pykčių tarp futbolo federacijos ir manęs ir mes tikrai normaliai bendraujam su visais, tiek su vadovais, tiek su visais kitais federacijos darbuotojais. Lietuva turi tikrai mano pozicijai gerų jaunų žaidėjų, taip pat Žalgirio komanda yra ir Žulpa, kuris tikrai gali puikiai žaisti toje pozicijoje ir kiti žaidėjai, sakykime, todėl aš nemanau, kad man tikslinga sugrįžti ir manau, tikslingiau yra žaisti dabar jau tiem žaidėjams, kur formuojama sudėtis yra artimiausiam atrankos ciklui ir dar kitam. Ir gal po kelių atrankos ciklų mes pasieksime kokį nors ir geresnį rezultatą, negu turime dabar. Šią dieną mes, manau, kad labai sėkmingai vykdėm komandos transformavimą ir tą evoliucinį procesą, kurį mes norim matyti. Įsigijom 7 žaidėjus ir manom, kad šią dieną to yra pilnai pakankama. Ir turim dar planuose prieš Čempionų lygos atrankos rungtynės dar įsigyti 2-3 aukšto meistriškumo žaidėjus. Tai vat, manom, kad tada bus ta komanda, kuri savo finansinių galimybių ribose galės varžytis dėl patekimo į pagrindinį turnyrą, bent jau UEFA Europos lygos. O kokia tikimybė pat sugrįž paskolinti Kuklys, Komolovas ir Vaitkūnas vasarą? Šią dieną yra jų nuomos sutartys iki vasaros ir tai, kaip jiems seksis. Šį savaitgalį skrendu į Prahą pažiūrėti, kaip sekasi Egidijui ir Mantui. Viskas priklausys nuo to, kaip jie ten pasirodys. Tai čia kol kas per anksti atsakyti tuos klausimus. Minėjote kelis aukšto meistriškumo žaidėjus, kuriais planuojate pasipilyti, tai galbūt galėtumėte atskleisti jų pavardes?
Taip, tų pavardžių visada yra iš tikrųjų labai daug ir kaip pasakyti, tos pavardės ir tie žaidėjai, kuriuos buvom išsirinkę, sakykim, šiais metais matyti Žalgirį, tikrai ne visos įsigyvendino, nes normalu, kad geresnio, aukštesnio meistriškumo žaidėjai turi daugiau pasiūlymų ir juos priviliot atvažiuoti į Lietuvą ir žaisti Lietuvos čempionatą yra pakankamai sudėtinga, nes tie žaidėjai, tie žmonės, jie jau turi tikrai daug pasiūlymų. Todėl vienareikšmiškai atsakyti būtent konkrečiai tikrai negalėčiau, bet planuojam prieš Europos turnyrus pasipildyti vienu centro gynėjų ir vienu polėjų. Tai Lietuvos žaidėjai? Viskas priklausys nuo rinkos, nuo finansinių sąlygų. Kodėlgi ne, taip pat neatmetam, kad tai gali būti ir tie patys lietuviai. Kaip pavyzdys, Saulius Mikoliūnas, kiek žinau, dabar ant dienų turėtų nutraukti kontraktą su Sevastopoliu, bet paprasčiausiai šiai dienai mes neturim finansinių galimybių jo pasikvies, bet aš neatmetu galimybės, kad lygiai taip pat jisai vasarą galbūt gali papildyti Žalgirį. Yra taip pat ir kitos pavardės, taip kad mes ne vienam žaidėjui iš principo nesam uždarę durų ar su kažkuo tai susipykę. Paprasčiausiai pirmoje eilėje žiūrim Žalgirio interesų ir tai, kas trenerio planuose geriausiai gali įgyvendinti ir tiek. Top Sport lažybos. m.topsport.lt